kviečiame apsilankyti senovinės bitininkystės muziejuje, kuris yra unikalus savo turiniu. Jis randasi Ignalinos rajone Stripeikių kaime ir priklauso Aukštaitijos nacionaliniam parkui. Maloniai laukiame. Pati paskirtis muziejus tai iš tikrųjų yra unikali, todėl kad apjungia muziejus didelę visumą, tai unikalų kraštovaizdį. Teritorija muziejus yra 3 hektarai, be to, kad čia galima leisti laiką kartu su bičiuliais, bičiuliaujantis pavėsinėse, kalbantis. Mes turime ypatingas bites, ypatingos veislės bites. Bachvasto veislės, o tai reiškia ką? Tai reiškia yra maksimaliai taikios, medaujančios net ir per blogą orą, atsparesnės ligoms ir iš tikrųjų jas neveltui yra dokumentuotos kaip kilmingos bitės. Padarytas stiklinis paketas avilyje, per kurį galima matyti kaip per langą, kaip bitės gyvena. Ir kaip sakiau, čia pas mus gyvena Bachvasto veislės bitės, kurios išrasto, sukurtos buvo selekcijos būdu. Ten buvo Anglijos abatijoje vienuolis, kuris tikrai buvo pamišęs bičių pasaulyje, jis vykdė selekciją bičių ir norėjo sudėti į vieną bitę pačias geriausias savybes. Tai yra pirkė, o pirkioje yra senoviniai eksponatai susiję su bičių gyvenamom erdvėm. Tai pirmiausia, noriu akcentuoti, kad iš ko mes išmokome bitininkystės. Bitininkystės mes išmokome iš didžiausio smaližio lokio. Jisai mus parodė, kad drevėse gyvena bitės, kurios visą savo gyvenimą konstruoja išpuvusio medžio viduje, vadinamoje drevėje. Tai vat lokys užlipęs korius visus išlaužydavo, bitės žudydavo, medų mismaguriaudavo ir keliaudavo savo nebodamas nuo medžio prie medžio, ieškodamas drevių. Tai yra natūrali buveinė, kurią pačios bitės pasirinko. Išpuvęs medis, ertmė medžio yra išgilinama dar peikena tokiu instrumentu ir bitės pačios, atradusios tas drevę, jos savo seilėm priklijuoja, prilipdo korius ir va, tokie vadinami korių liežuviai ir tuose korių liežuviuose vyksta jų visas gyvenimas. Bitės dauginasi natūraliu būdu, tai yra spietimosi būdu. Ir va čia kampe yra pavyzdys tikrų bičių, tik jau mirusių bičių, spiečius. Medsukiai, tai va čia prieš mus yra senovinis medsukys. Žmogus atkeliavęs į mūsų muziejų ir norintis parsivežti lauktuvių medaus, tai gali įsivaizduoti, iš kokių žolynų yra surinktas nektaras. Dar turime mes paruošę laminuotą knygą, kurią galima nusikabinti, nusinešti į Liepų kalno hamakus ir pastudijuoti nuodugniau, kur žolė auga, kuo naudinga žmogaus organizmui.